Sveikas, mano gražuolis, ačiū, kad dėl mane įsijungėte. Tai šiandien sugrįžtu su nauju Šeino rūbų holu ir pirmiausia noriu paprašyti visų prenumeruoti mano kanalą, nes žinau, kad 40% žiūrinčių manęs neprenumeruoja. Tai yra labai lengva padaryti, paspausti mygtuką apačioje, prenumeruoti, subscribe ir būtinai paspausti laiką. Sekite mane Instagrame ir TikTok'e ir nieko nelaukiam, šiandien parodysiu nerealius perliukus, parodysiu nuotraukas jau kaip atrodo ant manęs, kaip aš suderinau. Tikrai labai labai gražūs atostogų rūbai ir galiu pasakyti, kad jau beveik visus buvau užsidėjusi ir vežiausi į Turkiją ir tikrai labai viskas patiko, labai daug komplimentų susilaukiu, tai kodėlgi neparodžius ir jums, kągi aš užsisakiau. Taipogi aš turiu nuolaidos kodą, kuris yra, man atrodo, 22 VKXO, bet jeigu aš klystu, paliksiu jį jums ant ekrano. Na, o dabar nieko nelaukiam, iš karto keliaujam, rodau, kągi aš užsisakiau. Taigi, šitas atvukas sulaukė labai daug komplimentų ir ką galiu pasakyti, man tikrai labai jis patiko, labai gražiai atrodė ir ant įdegusio kūno žalia spalva tikrai nerealiai atrodo, tai toksai sijonukas žalias, tikrai turbūt matėte jau Instagram'e, jeigu nesekat manęs Instagram'e, tai būtinai nueikite pasekti ir tada tokie marškinukai. Taipogi, man atrodo, netgi rodžiau savo Turkijos vlogę, nes vežiausi į Turkiją ir buvau užsidėjusi. Tai labai labai patogu buvo, ant įdegusio kūno ypač. Ir taip, va tokie va tiesiog marškinukai, aš pasiėmiau dydį XS ir toksai sijonukas. Labai man patinka tokie va vienos spalvos derinukai, nes juos gali priderinti. Na, tiesiog užsidedi basutes kažkokias ir tašyti ir viskas. Ir turi savo idealų outfituką. Taipogi noriu parodyti maudimuką, kurį vežiausi į Turkiją ir man labai labai jisai patiko ir labai patogus buvo ir vėlgi labai labai gražiai atrodė. Tai va tokie triusikėliai, kaip matote, tokie kaip čia zebro, sakyčiau zebras toksai, toksai raštas. Tada toksai viršus maudimuko jau čia susimaizgėjo, nes aš, žinokite, buvau įdėjusi plauti, nes irgi vežiausi į Turkiją. Labai patiko, kad šitas maudimukas turėjo ir apatinę dalį, tai tokias kelnes, man jos tiko kaip tik ir dar iš tikro gan ilgokos ir aš esu 1,62 m. Tai žiūrint dar kaip jūs nešiojate, jeigu norite, kad būtų tikrai aukšto liemens, tai man, sakau, dar liko tikrai vietos, nes aš buvau užsikėlusi gan aukštai. Jeigu nešiojate žemai, tai vėlgi jums tikrai tikrai tiks. Tai va, tokios kelnytės man labai patiko, nes jos labai patogios buvo, tikrai ir prie baseino buvo galima, tai va, užsidedi tiesiog, ar kai eini valgyti, užsidedi kelnytės ir gali savo eiti. Ir viršus dar visgi dega, tai va, maudimukas, tai žinokite, tikrai šiuo 10 iš 10 ir labai labai rekomenduoju jums. Taipogi noriu pasidalinti tokiom geltonom kelnytėm, kurios, na, dėja nekeliavo į Turkiją su manim, bet aš jau turiu nuotrauką, kurią parodysiu čia kažkur, tai kaip jos maždaug atrodo. Tai tokie du raištukai, kurie užsiriša per pilvą. Gal piški nepatogu norėtųsi, kad galbūt vienas raištukas ar du būtų, o ne 4, nes čia 4 raištukai ir užsiriša taip ant šonų maždaug. Nu, va taip. Tai va, tokios va ilgos kelnės su atėjančiais galais yra. Ir čia taipogi netgi užsiriša, tai labai panašiai atrodo, kaip į kokios būtų kargo pants. Tai vėlgi, man tai labiausiai patiko iš tikro spalva, nes aš nieko, man atrodo, tokio ryškaus geltono tu tikrai neturiu, tik tai mažą tašytę. Tai ir dar kas man labai patiko, kad niekas neprisišviečia. Tai apatiniai galima tikrai dėvėti baltus ir niudinius, nes niekas neprisišviečia. Ir taipogi atostogom irgi tokias faimą kelnes vežtis su kokiu gal geltonu maudimuku. Na, nežinau, bet kelnes tikrai labai geros, biški sunkokus dar sakyčiau. Bet medžiaga irgi man labai patiko. Atukas, kuris man belekai patiko, bet aš jau jį buvau užsidėjusi ir išploviau, tai nežinau, atrodo gal pakeitė spalvą, bet nežinau, gal ir ne, gal toksai ir buvo, aš dabar net neatsimenu. Tai va, baltas toksai sijonukas, minusas tik tai, kad iš tikro labai labai trumpas. Tai reikia visada jį, kaip pasakyti, tempti ją pačią, nes labai labai keliasi. Tai va toks va minusas buvo, toksai baltas sijonukas ir tada toksai va kroptopas buvo, čia iš jūsų labai paprastas tos kroptopas, tokia kaip, žiūrėkite, kaip rankšlaustukas. Tai čia tokie va raištukai yra, per nugarą užsiriša. Aš buvau, aišku, užsiklyjavusi liuptukus,
ant krūtinės, kad niekas nepersišviestų, nes tikrai persišviečia, žinokite. Tai tiesiog, va, paprastas satukas, man atostogom labai tokie va praeina, nes nu, nereikia nieko galvoti ir daug ką derinti ir tiesiog lagaminė vietos daugiau lieka, kai va tokius satukus jau dediesi ir jau ne, žinai, kad nereikės nieko daugiau imti, tai jo. Bet šiaip satukas tikrai va fainas. Ir aš dydį pasiėmiau XS. Mano mėgstamiausia suknytė, oranžinė. Vėlgi, aš man atrodo, net nežinau, ar aš turiu kažką tai oranžinio ar ne. Labai ryškaus tokio. Man atrodo, kad ne. Buvau užsidėjusi, kai ėjau į klubą, tai žinokite, tenai su tom šviesom mane taip apšvietė. Ir tikrai čia yra grinai nioninė tokia suknelė, tai labai labai švietė. Kas man labai labai patiko, bet šiaip tai va čia tokie dar tokie pakėtirimai yra du. O daugiau tai viskas labai taip paprasta, bet niekas neprisišviečia, tikrai labai gražiai stovi, man labai patiko, kas didžiausias mane nupirko labiausiai, tai žinokite, šitos pirštinės užsidėti buvo galima, nes nu, iš tikrųjų madoje yra užsidėti kažkokią suknytę ir pirštinaitės, kaip matote, va šitą va irgi suknytę turi tokias ilgas rankovės, irgi man labai patiko, ir kad va prie šitos suknytės tos oranžinės rankovės irgi buvo, man, nu, nežinau, mane iš karto nupirko ir aš tiesiog į krepšelį įdėjau. Tai irgi labai rekomenduoju, nes medžiagytė tokia planytė, faina ir tikrai niekas neprisišvečia. Toliau dar vienas maudimukas. Man labiausiai iš tikrųjų nežinau, kas mane sekate Instagram'e ir žiūrėjote blogą. Tai žinote, kad Turkijoje šito viršų aš nešiau tikrai ne vieną kartą. Galbūt vos ne kiekvieną dieną, nes degintis, kai norėjau, šitas buvo vienintelis viršus, kur neturėjo petnešų, kad čia užsirišti. Tai šitas buvo patogiausias įdėgiui ir labai fainai iš tikrųjų su juo įdėgiau. Bet šiaip tai ir jis labai patogus man buvo ir šitos gėlytės labai labai gražios. Bet minusas toks, kad triusikėliai man iš tikrųjų va tokie, va tuoj parodysiu kokie, man netinka. Nežinau, aš kai turiu vaikus, man šitokie triusikėliai big no yra. Nes, nu, negražiai atrodo, juos reikia labai aukštai užsikelti ir atrodo, kai jie sušlampa šitą, kaip pasakyti, priekio dalis kažkaip jinai atsilaisvina ir, žodžiu, no. Vieną dieną buvau užsidėjusi ir taip nepatogiai jaučiausi ant pležo, kad daugiau aš jų nesidėjau. Toliau dar vienas maudimukas, kurio net nespėjau dar užsidėti ir žinokite, man atrodo, kad jis man bus didelis. Čia yra toks kaip ir pakėtinimas viršuje. Aš pasiėmiau dydį, kokią aš dydį pasiėmiau? Aš pasiėmiau S, bet jis man atrodo labai labai didelis. Aš nežinau, aš pasimatuosiu, gal man tiks, bet mano krūtinė nėra tokia didelė, o šitie tokie milžiniški. Tai aš abejoju, kad man tiks, man jaučiu bus per didelis maudimukas. Tai. Ir šiai man nelabai patinka maudimukai, kur turi va tokį galą. Uždengia visą užpakalį, su juo degintis tai big no, nes tada nu, negražiais įdega užpakaliukas. Man patinka grinai stringiukai arba tokie maudimukai, kuriuos gali tiesiog susikeišti pati ir lengvai deginėsi. Ir kas man patiko labai, kad va prie šito vientiso maudimuko toksai va sijonukas buvo. Tai labai kiu toksai va pilnas vatvatukas, jau irgi nieko nereikia galvoti, ką užsidėti. Tai va, jonukas va toksai va paprastas tiesiog, bet labai labai gražiai kartu derimas yra. Toliau, kelnes. Kelnes šitos man, nežinau, primena kaip Aladina kokį, bet aš sakau labiau čianais tokios marokinės kelnes, nežinau, man tas raštas toksai. Ir ta medžiaga, ir tas toksai oversize čia, ir suraukta čia. Nu, nežinau, nerealius, labai gražios, prie kokio rožinio maudimuko vėlgi priderinti labai gražiai atrodytų. Argi netgi šiaip į miestą kažkur eiti, kai atostagaujant, su kokia gal balta, kroptopinė, nerta bliuskutė, nu, va tokį va aš vaibą įsivaizduoju, skribelė pležinė ir tapkutės kokios. Tai jo, kelnes labai fainos, nepersišviečia, man patinka va šita dalis, ta guma tokia čia. Vėlgi, labai rekomenduoju. Aš iš tikrųjų laukiu, kada varysime į Majorką, tai jau čia šitas dar pasimsiu su savim. Toliau, dar vienas setukas. Nerealus, čia labai daug iš tikrųjų tokių atostoginių setukų, nes man, kai varau atostogų, kur karšta yra, man labai patinka, kaip sakiau, vežti setukus, nes yra labai lengva tiesiog yra labai priderinti viską ir nereikia nieko daugiau galvoti ir sukti galvos. Tai va toks smėlio, sakyčiau, spalvos sijonukas, čia šonė susirūkė, labai patiko sijonukas, dydį aš pasiėmiau be to XS ir tada labai panašios formos kaip rodžiau baltas satuko, toks pat, va, irgi yra viršus, tik tai čia va biškį, va čia kaip taip. Man, ką galiu pasakyti, minusas, kas nepatiko, tai kad va čia buvo
kažkaip neprisiūta labai. Ir viena pusė atrodo, kad jinai atrodo labiau krenta negu kita. Nes kaip manote, šitos dvi dalys jos yra skirtingos. Tai tam buvo tikras labai didelis minusas, bet šiaip tai aš vis tiek buvau užsidėjusi dzin. Noriu pasidalinti jumpsuitų tokių žalių, aš jau tokį iš tikro turiu, nežinau kas atsimenat, kas ne, bet kažkada dalinausi, aš juodą tokį buvau užsisakiusi, bet kas jam atsitiko vargšui, tai kad saga iškrito ir neturėjau kitos sagos ir taip ir stovi spintoje ir vis neprisiruošiu, žinokite, prisiūti, aš galvau, gal čia bus kokia sagytė ekstra, bet ne, nėra gaila. Aš pasiėmau dydį XS, vėlgi spalva man labai patiko ir šiaip kaip atrodo ant kūno, nerealiai. Man va tokio va džemsiutą, va trumpo, kaip šortukai, va čia pačia, apačioje yra, man labai gražiai atrodė su švarku ant viršaus. Tai labai dera švarkas prie šito, jeigu yra šalčiau, jeigu ne, tai aišku, šitaip irgi galima dėtis. Toliau ir išsirinkau ir aukštą kulnius, man labai šitie patiko, dėl to, kad jie yra pirmiausia. Per šliečiami labai patogi yra tikrai, galiu pasakyti, kad šita guma yra gan kietoka, bet kas man patinka, kad pirštų labiau išeina į lauką ir nu, niekas neperpjaus, nes aš labai panašius turėjau ir jie buvo labiau, kaip pasakyti, labiau apačioj, arčiau buvo priekio ir man taip perpjovė pirštus, kad po 10 minučių ėjimo, tai teko iš karto nusimti, tai žodžiu, labai baisus kablai buvo ir aš labai bijojau šituos užsisakyti, bet užsidėjau, viskas super, labai rekomenduoju, labai gražus ir super šviečiamais, you can never go wrong, gali priderinti tikrai prie visko. Tiek tų rūbelių šiandien, kaip ir sakiau, būtinai prenumeruokite mano kanalą, būtinai paspauskite laiką, ir sekti mane Instagram'e, TikTok'e. Tai taip, ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame mano video filmuke. Čiau!